Ten bėga aplinkai, ten atpalies. Ir paskiau bėga į tą vietą. Varyk, varyk, varyk! Atsokit! Greitai! Nuolaidą laiką! Suspėjęs, suspėjęs! Suspėjęs, suspėjęs, prašom. Galiu prabėgti dar kažką. Bėg! Mane palies, aš reikėsiu šitą vietą. Kur bėgit, pasikalbam? Didelis vyrus. Robertas. Apgavystė! Palikiu tave! O, kadangi! Kur? Jūs padarykit didesnį klausimą! Stenkitės paimti priešingų ten draugų ranką, bet turi būti priešingų. Turi būti priešingos rankos. Su dešine turi paimti draugo kairę ranką. Būtinai. Priešingas. Su kairę. Vieną ranką. Jūs nereikit, jau žiūrėkit, kur rankus. O mes žinom, kad Dievas
sukūrė, kad yra toks Dievas danguje ir jis sukūrė mus, ne? Pagal savo pavyzdį. Tai kaip mes panašus? Kad mes esam panašus į jį, jeigu Dievas sukūrė mus pagal savo pavyzdį, ne? A dabar pabandykime mes va čia iš tam maišelį detalių sukurti žmogų. A galit pabandyti? Galim. Visas, išimkim tas detalės visas ir greitai sukonstruokit. Čia kojas. Aha, panaudokit ką nors. Na čia kojas. Panaudokit tą. A čia kojas. Pauliau, padėk, padėk. Čia. Ne, čia šypsė. Pauliau. Jeigu čia šypsė. Čia kojas. Kaip galėtų sugalvoti. Va, dar viena detalė yra. Dar viena. Čia kūnas. Čia kūnas. Čia kūnas. Čia senas besmėjant. Nu jo, čia rankas. Taip gavus. Čia rankas. O čia kojas. Jo, čia rankas. O čia kojas. O mes taip ir paliksim iš kitaip. Tiesiai. Jo, va taip. Nu ir čia gali būti kaip nors. Rankas padėjo. Rankas padėjo. Čia rankas? Taip. Tai kuris meikis? Va, palaikyti. Va, čia meikis. Nu, gerai, viskas, sukūrit, ar ne? Jis. Galit atsimerkti. Kaip jaučiatės, ką jaučiatės? Aš šeima, na, jūras. Pats pavadavimo. Kas dar kaip jaučiatės? Negalės. Taip, kad būdavo gerai įnerti svajonės. Ar buvo malonu? Štai tokia ramybė Dievas nori sutikti kiekvienam savo vaikui. Štai todėl šioje psalmėje yra sakoma, kad ganytojas guldo savo ariose žaliose pievose. Ar jūs galite šokinėti? Pažiūrim, ar jie šokinėja pas jūs. Nu, pabandom, pabandom, pabandom. Kas aukščiau iššok? Nu, kas? Nu, ar fainiai, kad Dievas mūsų tokių sukūrė? Ar jūs pagalvojate apie tai, kad Dievas įdėjo tai, kad mūsų rankos ir kojas įdėtų? O gal kas nors mokat iš jūsų rausius judinti? Ne. Nemokat niekas atsidėti. Nemokat, gaila. Tai kokia buvo tavo pirma eilutė? Pati. O kaip ten buvo parašyta? Viešpats mano ganytojas man nieko netrūksta. Ar mum ko nors trūksta, Dievas mus tobulai sukūrė? Taip. Taip, tobulai sukūrė. Kad nieko netrūksta. Dabar imk skaitysi turiu dar. Aš netrūkstu. Žaliose pievose jis mane gulė. Ar visi girdė, aiškiai skaitė? Taip. Dabar koks ten ženklas yra? Gėlytė. Gėlytė, nu jūs kok maišysi gėlytė. Dabar įsivaizduokit ir visi pasižiūrėkit tą būtį. Nu, galite neįsivaizduoti, nes jis tenais yra. Jūs norite jį paimti. Bet prieš tai, kad jūs tą nuėtumėt ir paimtumėt, čia yra gražus kelias ir yra kitas kelias, kuris įsišakoja ir yra baisus. Kalnai, duobė, visokios nelygumos. Apsirengti. Bet tai būna, kad mes dažniausiai neklausome ir pasukam būtent tuo keliu. Pasukam tuo keliu, tuo kairiuoju. Tai jie bus galima. O kas dvi ir gal po dvi? Ne. Ir dar pabandykite nelaužant kvadratą laisvinti širdį. Širdį? Nu, išduokit ten nuodėmėjai. Man jau dabar ieškau. Nu, man tai ieškau gerai, avelė. Aš širdį. Ne, nu tai nežinau. Ieško, kadeli, nu gerai, neskubėk, nu su juo atsipalaiduok, įsivaizduok, kad tavęs nieks nefilmuoja. Jo, radau, jo, radau. Kaip širdėlės įsiaiškinau, kaip ištraukau? Va, širdėlės? Širdėlės? Kokia širdėlės? Įsiaiškinau. Nu, tau širdėlės, jo, mes jau... Čia širdėlės. Jo, šaunuolis, šaunuolis. Čia.
Bet čia yra. Duok jau vienas jis surado, tu dar nesi. Bet čia yra, duok čia. Va, šaunuolis. Nu, sakėjai, nėra. Pažiūrėk, visą avelį yra. Nu, kaip kitiems sekasi? Reikia visą avelį surinkti. Taip, taip, visą avelį. Ką, suradau, suradau. Parodė. Suradau. Va, šaunuolė, matai, visą avelį. Ką mes su juo galim padaryti? Nušaudyti. Kaip, sako, galim nužudyti, ką dar galim padaryti? Sužeisti. Kas norit šauti į paukščiuką? Ne. Paskaitykim dar kartą, kas, Sergio, paskaitykim dar kartą, ką tu perskaitysi. Paklausykim, ką ten pasakyti. Pagalvyti lasdą ir vėzdas apgins mane. Ką čia sako? Čia gynybinis ginklas. Sako, kad tavo lasda ir vėzdas apgins mane. Ką Dievas daro su mumis? Ar jis nori mumis nužudyti? Ne. Ką? O ką mes turim daryti paukščiukui, vabaliukui, gėlytį? Palikti ir apginti. Jeigu matom kažkas savanaudiškais paskatais rauna, plėšo, drąsų, ką mes turim daryti? Apginti. Nes kas mus gina? Dievas. Mūsų gina Dievas. Ir Dievas sakė pasirūpinti visko, ką mes turime aplinkti. Aš turiu. Ir tada atsintė mums saulę, kad susišindėtų mus. Ačiū Dievui šią saulėtę. Senelį Dievą, mes dėkojame tau už šį nuostabų orą, dėkojame už šį nuostabų bendravimą, tai ir padėk mums toliau viens kitą suprasti, mylėti, matyti. Ir viską pavedam į tavo rankas, Jėzau, tavo vardu. Amen. Pakelkit vėliavas, kad aš žinočiau, kad visus komandos čia. Ar visi jau ten atėjote? Nieko nėra. Jie savo pasidėjo. Gerai, dabar dėmesio visiems. Dabar jūs turite žaisliukų ant rankų, ar ne? Tuos žaisliukus pasidėkite, arba salį pasidėkite. Daugiau nebedirbti. Atsisėdo ir sako dar kas. Daugiau
tebe dirbsiu. Jo šeimininkas atėjęs bankėlį su jo pasišnekėjimu. Jisai sakė, darai, nu dar metelius padirbėk ir duosiu tau žadėtąją laisvę. Bet dar kas sakė, netikiu tavimi ir aš nedirbsiu. Tada šeimininkas sakė, nu aš tau tikrai duosiu. Bet dar kas sakė, aš vis tiek nedirbsiu. Tada šeimininkas sako, tada aš tave prilupsiu. Bet dar kas sakė, aš vis tiek nedirbsiu, nes tu mane baudinėjai. Tada šeimininkas jį lūptavo ir lūptavo. Šeimininkas mušė ir mušė dar ką. Jis jį stipriai mušdavo. Bet dar kas vis tiek nedirbo. Sakė, nedirbsiu. Tada jis jau kaina buvo, kiek vaikai lito? 50 lito. Ir štai pasirodė pirmasis pirkėjas, kuris ėjo į turgų ir apžiūrinėjo vergus. Priėmė vieną vergą ir apžiūrėjo jo dantis. Po to priėjo prie kito vergo ir pažiūrėjo, kokia jo nugara, ar jis stiprus, kokie kaulai, raumenys. Galų gale jisai priėjo prie darbo. Ir jam darbas patiko iš karto. Ir jisai galvoja, o šitą pirksiu. Bet darbas ir sako šitam žmogui. Nei už ką. Nedirbsiu aš tą, man meluoji. O jis jau tas pirkėjas ir sako, o aš tave tada priversiu. Bet aš jis jie tada. Tada pirkėjas pagalvoja, nu ką man toks vergas, kurį aš lupsiu. O jisai man nedirbs. Geriau aš nusipirksiu kitą vergą. Taigi jis išsirinko kitą ir nusipirko kitą vergą. Po to atėjo dar vienas pirkėjas ir dar vienas pirkėjas, kol galų gale išpirko visus vergus ir liko tik vienas darbas. Teko darbą už tai nukainuoti. Ir darbo kaina pasidarė visai nedidelė, tik 99 litai. Bet vis tiek niekas nenorėjo dirbti, nes jis atsisakė dirbti. Dar štai staiga turgo pasirodė dar vienas keistas pirkėjas, kuris ėjo per turgų ir išgirdo, kaip darbas šaukia. Kad aš ne už ką? Taigi, jisai paklausė, kodėl tu nenori dirbti? Ir tada darbas pasakė, kad aš noriu gauti laisvę ir aš niekam nedirbsiu, nes aš nebetikiu, kad galima laisvę gauti arba ją užsidirbti. Tada šitas pirkėjas sumokėjo šeimininkų pinigus, o dar ką šaukė. Bet pirkėjas neklausė, jis pasivės nusivedė darbas. Taigi jis atsivedė į vietą, kur stovėjo du nameliai. Jisai jam parodė tos du namelius. Ir dar kas pamatęs, kad gavo laisvę, už kurią reikia dirbti, polis šitam šeimininkui į kojas ir gydamas, aš tau visą amžinybę dirbsiu. Taigi taip vaikai yra ir su mumis. Kai kurie iš mūsų sako, aš niekada netarnausiu Dievui. Bet kada sužino, kad Dievas juos taip myli, jie sako, Dieve, aš tau visą gyvenimą tarnausiu. Hello. Ir kartą nebūtų sumąstęs didžiausias
kas būtų visą gyvenimą rinksinas, jeigu jie būtų vieną dieną nepasibaigęs, kiek ir kas. Atėjo restoranų savininkas. Atėjo už skolas viską, ką jis kas turėjo. Ir ko neturėjo irgi atmin. Eik išrišę, tėvau. O draugai, pažiūrėkis, kokie draugai, žiūrėkis, paliko iš karto. Tikrai, pažiūrėkite draugai.
Taigi Elijas atėjo į Izraelį ir pasiūlė žmonėms turėti išbandymą. Ir vėl pažiūrėjau į veidrodį, ar nėra kokios dėmės.
kad jis būtų nuostabus tą dieną. Ir išskubėjo į kaimą. O tuo momentu pas močiutę kaime jau rinkosi svečiai ir močiutė priėmė svečius. Svečių prigužėjo į trobą daug, daug. Jie buvo su didelėm duvanom, su gėlėm. Jie visi buvo nuostabiai nusiteikę, nes matė kambario viduje didelį stalą. Jis buvo pilnas apkrautas. Jie visi džiaugėsi. Džiaugėsi. Tik staiga atbėgo kaimynė. Thank you.
Gerai, laisvai bėgam.
vieną pusę, o bėga po visų žingsnių į kitą pusę. Jau kur bombardu, tai taip visi šaukia. Neskubėk. Nestabdyk kamuolį. Negalima stabdyti kamuolį. Negreikiai, negreikiai. Jūs galvojat, man parduoja šešką cementą. Ne, išėjau. Išėjau. Bet gal geriau pagalvoti? Taip. Bet man tai, gal pagalvoti? Nu, ne per ilgiausiai. Antra vieta, 200 taškų daugiau, 5800 surinko. Penta